Piešimas šviesa – tai menas sujungiantis šviesą, judesį ir ilgo išlaikymo fotografiją. Paprasčiausiai piešimą šviesa galima atlikti turint fotoaparatą ir kokį nors šviesos šaltinį. Technologijos piešimą šviesą perkelia į aukštesnį lygį. Galime naudoti daug šviesos šaltinių, kurių spalvą ir intensyvumą reguliuojame kompiuteriu. Sujungus NeoPixel LED juostą su Arduino mikrovaldikliu, gauname nuostabų piešimo šviesą prietaisą. Šiam projektui gyvendinti reikia Arduino Uno, NeoPixel RGB LED juostos, SD kortelės priedėlio, įtampos keitiklio, baterijų ir dar keletos smulkmenų. Pradėkime. Tai ir viskas. Šis prietaisas neveiks be programos, tad išbandykime ką nors paprasto. Kai viskas patikrinta ir dar kartą patikrinta, į Arduino mikrovaldiklį galime įkelti visą programą. Iki piešimo šviesa liko vienas žingsnis. Reikia į SD kortelę įkelti paruoštus paveikslėlius. LED juosta sudaryta iš 144 LED lempučių, todėl paveikslėliai turi būti 144 taškų pločių. Įjungus įrenginį reikia palaukti, kol uždės ši žalia lemputė. Potenciometru galime keisti atvaizdavimo greitį, o mygtuku paleidžiame paveikslėlį. Na, o dabar atėjo laikas pasiimti fotoaparatą ir išbandyti šį prietaisą kovinėmis sąlygomis. Šis prietaisas piešia kiekvieną paveikslėlio eilutę atskirai, iš apačios į viršų, tad man teks pajudėti. Neblogai ką? Juo galima piešti ir horizontaliai.